Aš esu Danguolė, aš esu Lukrecijos mama. Lukrecija šiuo metu negali ateiti, nes skyriuje dėl ypatingos situacijos yra sudarytas sąlygos, kad negali pacientai išeiti iš skyriaus, todėl aš atstovauju Lukreciją. Lukrecija yra diagnozuota osteosarkoma. Ji pradėjo sirgti nuo rugsėjo mėnesio. Dar tik tais pirmi chemoterapijos seansai ir prognozuojama operacija, reikės daryti operaciją. Ir po to vėl chemoterapija, gydymas mažiausiai pusiai metų numatomas. Situacija sunkiai ir dar patys negalim patikėti susidariusią situaciją. Chemoterapija jai ganėtinai sunkiai, jinai labai silpnai, visą laiką silpnai jaučias. Mažai vaikšta, koja skaudėti mažiau jau dabar skauda, bet tik tai jin labai pergyvena dėl plaukų, dėl to atskirtumo nuo draugų. Man stiprybės labai suteikia aplinkinių palaikymas ir iš personalo, ir iš kolegų, ir iš šeimos. Ir dar palaikymas ir iš to, kad labai tokių žmonių gerų atsiranda iš tikrųjų, kurie net ir mažą ar didelę, bet kokią vaiko svajonę gali išpildyti, kurios gal ir pats negalėtum išpildyti. Kadangi atsirado tie nuotoliniai mokslai ir čia liga, tada dar atsirado paprasčiausiai to kompiuterio kaip darbo priemonės. O telefonas jos svajonė technologijos, nes naujovėm domis. Sunku pasakyti, palinkėti, kad sveikatos, stiprybės, darnos, kad palaikymą jausti iš aplinkinių. Ir labai noriu padėkoti visiems, kas tikrai tą svajonę išpildyti galėjo. Ir kad kiekvienas išdrįstų svajoti ir kad visų vaikų svajonės pildytus. Kad išpildėt mano svajonę, tikiuosi, kad ir kitiem vaikam išpildysite. Ačiū labai. Ačiū už kalėdines dovanas.